Šiandien kažkaip nenuvalėm į kartingus, nes į Ronaldo reikėjo filmuoti šiandien. Tai sako, nu tai ką čia, jeigu kartingus tai visi, jeigu ne visi. Ryse tai tada vėl į paplūdimį geras oras. Tai kas ryčių suplaukėm. Pirmyn atgal, vieną krantą, į kitą krantą. Kiek čia bus, 100 metrų? Manai, 200. Ne. 105 gal. Mano kol kas asmeninis rekordas tai buvo 3 km 300 metrų. Tai yra tokia distancija nuo vieno lampėdžio galo iki pat galo. Ne taip, bet išilgai, bet kaip ir Rytis sakė. Aš biškį neturiu technikos plaukime. Suvaldyti kvepavimą sinchronizaciškai su judesiais. Tai daugiau pavargstu, bet tada atsimenu 3 km tuo nuplaukau, ilgai ištrukau, bet 3 valandas, kad labai lėtai šiandien kilometrą per valandą. Tai dabar buvo truputį šioks toks prisiminimas. Reikėtų išmok normaliai varlytę bent jau pradžiai plaukti. Dabar irgi varlytę kapojom, bet sinchronizacijos man trūksta. Ateityje dar juk reikia Kauno marės perplaukti. Ir Kauno marios yra 21 km. Tai reikalų yra. Policija artinasi. Kažkas čia bus. Mašina nusimėtė ant kelio. Policija stovi. Kažką aiškina. Tik greitoji pravažiavo. Neaišku. Gal ir nieko. Dabar paklausiu. Hello. Do you work as a taxi? Or... No? Grįžom į apartamentus. Ronaldas pripirko čia maisto. Kas čia yra? Apšviesk. Tie kažkoks vietinis saldumynas, labai sunku jį apibūdinti. Sakyčiau, primena į marcipaną, bet man gali paragauti. Bet man tai tikrai labai patiko. Šlapokį? Jo, toksai drėgnas, sakau, nesausas, bet ir ne karamelė, ir nesirupas, nesuprasi. Man net per saldus gal? Jo, bet toks kitoks. Lietuvoj to gal nelabai suragavęs. Nu, bet suvalgysim. Kas lošė šiandien? Belgai rusai. Belgai rusai. Belgai pavarykit. Ir liečiant toliau futbolo temą, gal visai įdomu, hebrai. Aš pats storiantę statau gigus. Rytis sakė, irgi užsikablevęs. Nuo kada statai gigus? Nežinau, kokia 80 metų. Bet jau dabar buvau pamiršęs kokiams keturiems. Nu jo, nes būna ir futbolo, ir kašės, ir olimpiados, nors ne, olimpiados nebūna. Žodžiu, bet dabar, kadangi buvo tas incidentas su Danų futbolininku, ir, pala, sustabdė varžybas, ar čia? Nutraukė, man. Nutraukė? Bet tada kaip gaunasi rezultatas, lygu, ar kaip? Nežinau, neatsimenu tave. Nes aš pats pastačiau už Danus 50 gigabaitų. Už Danus 5 gigų. O dabar bus belgai rusai, už belgų 100 gigų, anglai kruatai, šiaip aš labiau gal net būčiau už kruatus, bet už anglus daugiau šansų, tu prasme išlošti. Austrija, Makedonija, už Austriją 100 gigų, nu olandai, tai manau pavarys, bet dar neturėjau daugiau gigų, kad pastatyti reikės už olandus. Mano tėtis visą gyvenimą už olandų serga. O paskui čia irgi reikės pasidomėti, bet... A, nu va, bet va, Velsą pralošiau. Lygios jos buvo. Italai, turkai laimėjo, bet aš dar nebuvau spėjęs pastatyti nieko, tai niekur neišlošiau.
O čia pralaimėjau statymą. Nu, pasakykite komentaruose, kas jūsų favoritai. Aš tai turbūt irgi už Olandus, tradiciškai. Tėtis irgi visą laiką už Olandus. Turiu ryti savo favoritą. Portugalai gal patinka man. Nežinau, Belgija patinka man, Anglija patinka. O jūs šaika? Šiaurės Korėja. Žiūri tave. O Fulė žiūri? Ne, pažiūriu tave ir mūsotis. Neturiu laiko tarp maisto gavinimo, nes jūs ėdot, nežinau kaip. Ir dabar, kai jums iš paplūdimio, rytis pasidomėjo, kad vyks taip pat rungtynės ir Rumunijoje. Jo, jo. Tai gali būt, kad net ten jau gan prie finalo gali vykti būtent varžybos Rumunijoje. Tai sakom, būtų čia jau visiškai kosmosas sudalyvauti rungtynėse. Kaip žaidėjom. Ne, bet kokius pigiausius bilietukus, jeigu gautume į kokias nors rungtynės Europo čempo, Rumunijai, tai manau, čia būtų labai labai geras. Bet nežinau, kaip pavyks, tai paliksim šitą reikalą ryčiai tvarkyti. Na ir grįžtant prie automobilių, mes anksčiau užšnekėjom, kad norim tuos automobiliukus kažkiek patiniguoti iš kiekvienas iš savo ekipažo pusės. Tai rytoj bandysime užsukti į tokio kaip sendaikčių turgų. Ir kiekvienas, tai aš su Renaldu, rytis su Ignu, kažką nusipirkti, kas galėtų tikti mūsų automobiliams. Nebūtinai, tai turi būti kažkoks techninis dalykas, tai gali būti ir prikolas, ir bairis. Tai bandysime rytoj šitą pasidaryti ir gal į tos kartingus. Bet jeigu lis, tai nežinau. Šiandien tai viskas užsivėlavo, nu, kaip ir viskas pas mus užsivėluoja, tai sausau. Bet nesinoja kažkaip, kai atgausim automobilius, atgausim daiktus ir tada dar skirti laiko tuningavimui visokiem bairiam automobilio, tai nesinoja taip geriau iš karto jau turėti visus tos niuansus, ką mes norėsime integruoti automobilių interjerą ir eksterjerą. Tai rytoj būtų visai gerai išnaudoti taip sekmadienį ir užsukti tą sendaikčių turgų. Nu ir nerodo. Nu ir nerodo. Nu va, viskas. Belgai užvertė rusus, 3-0. Laimėjau, koks koeficientas buvo 1-6-7, tai plus papildomai 67 gigus laimėjau. Rytis. 130 maždaug. Double. Žodžiu. Tokios pramogos mūsų, kol norėjau sakyti karantinuojamės, bet nesikarantinuojam. Laukiam jūgo. Paskutinė vakarienė. Dar montuoja. O dabar pusė pirmos. Mes taip anksti niekad esame įsiskyrę. Anksčiausiai šiaip trečią nakties. Trečią, ketvirtą jau įsiskirti yra visai neblogai. Bet reikia pratintis jau iki pirmos nakties gultis, nes rytoj norim į turgų nuliekti. Neaišku, ar jisai dirbs, nedirbs. Nurodė mums Saulius turgaus lokaciją tenais, tokių sendaikčių, bet nežinom tikslios lokacijos. Tai reikia pasižiūrėti. Vyniai. Ką prie atvyniu? Paklodė. Dar tik pirmo naktis. O jau. Vyniai šiuo. Jo, čia. Man biškiu nejauku mėgot. Viskas, bičiuliai, diena baigėsi. Taip. Greit atėjo, greit pasibaigė. Dar biškiu YouTube'o pasižiūrėt. Truputį analitiksus panalizuot. Ir susitiksime rytoj. Šiandien trumpai, bet nu, kartais taip gaunas. Čiau.